Sveiki, žiūrėkit, kokį šiandien gražuolį turiu. Čia yra sintezatorius Behringer Crave, šiandien bus jo apžvalga ir kartu bus apžvalga, kaip apskritai veikia analoginiai sintezatoriai, nes čia yra labai geras pavyzdys, jis yra gana paprastas, santykinai paprastas, nes man irgi jį perprasti reikėjo laiko šiek tiek, tai dabar irgi pasidalinsiu, tai va čia apskritai toksai video bus apie tai, kaip veikia tie analoginiai sintezatoriai. Beje, turbūt kas nematė tokių daiktų, tai jie man atrodo, kad kas čia iš vis per sintezatorius, kur iš vis mygtukai, ne, kur klaviatūra, kur balti, juodi klavišai, čia šiaip jie yra, bet jie čia visi juodi. Ir iš vis, kaip jis, nu, ta prasme, tikras sintezatorius, jiem atrodo turbūt tas, kuris ten groja bare, ten žmogus, kur dainuoja tas didelis Yamaha PSR greičiausias serijos, arba vestuvėse kažkur. Tai va, bet ne, čia yra tikrasis sintezatorius, nuo 70-ųjų, ten gal ir 60-ųjų metų, ne, jau tokiu principu veikia, aišku, dabar jau sudėtingesnių gerokai yra, ten daugiau funkcionalumo visokio, bet šiame pagrindas tas pats. Ir va šitas sintezatorius, kuo ir man labai patiko, kad leidžia perprasti tos pagrindus. Tai yra viskas, visi tie pagrindai čia ir praeiname, nu, ta prasme, tiesiog kaip perpranti, tai tada viskas aišku pasidaro ir su sintezatoriais. Tai va, aš tikiuosi jums tai papasakoti. Tai va, gerai, tai galime toje pradėti. Šiaip Behringer Crave yra, jis yra kažkas panašaus į Moog Maver 32 berods, jo. Ten panašus, aišku, jis ten kainuoja 600 eurų, o šitas Behringer Crave berods 160 eurų, tai žymiai mažesnė kaina ir dėl to iš tikrųjų jis labai labai patrauklus yra. Va, ta proga yra apžvelgsi. Gerai, tai gal tada nuo pat pradžių apžvelgsiu, kokios dalys iš čia turi, ką viskas reiškia, kad čia nebūtų, nes man irgi pirmą kartą pasižiūrėjęs, ai, kas čia, kur čia, kodėl čia, bet iš tikrųjų peržiūrėjus, tai viskas pasidaro aišku, tai vat aš noriu tom sekcijom, mane po truputį, šitą mes praleisim, truputėlį vėliau pakalbėsiu, vat tas vat juodas dabar, čia vat matosi viena, antra, trečias, ketvirtas, penktas, čia šeštas, viską galima apžiūrėti, čia septinta dalis ir aštunta galiausiai ten jau sudėtingiausi dalykai bus. Tai va, gerai, tai pradedam nuo osciliatoriaus, tai va čia yra osciliatorius. Pati pagrindinė dalis, ne, yra osciliatorius, tai yra tiesiog kreivė kažkokia ir pagal tą kreivę, nu, formuojamas garsas, ne, iš esmės ten kreivė, kuri formuoja garsą. Jo, labai paprasta, šitam sintezatoriui yra tik tai vienas VCO, ne, tas VCO, tai voltage control oscillator, tai jisai yra tik tai vienas, šiaip sudėtingios, būna ten 2, 3, 4, 5 netgi gali būti, ne, nu, tada tu gali, čia aš, pavyzdžiui, jo nustačiau kažkokį dažnį, ne, ir jisai vienas skamba, ne, jeigu būtų jų daugiau, nu, tai galėčiau kelis ten su skirtingais dažniais ir tada toks pilnas labai garsas gautas. Nu, bet čia vėlgi privalumas, kad viskas yra paprasta. Dabar jo yra forma so arba pulsa, ne, tai pulsinis yra toks, jis dar turi vid, tai turi ploti, kas yra geras dalykas, ir tada arba so, ne, jisai tada neturi pločio, ne, tiesiog toksai. Tai gali būti dviejų tipo, ne, ten tas kreivė ir nuo to priklauso garsas. Dar gali būti moduliacija, dar papildomas dalykas, ką galima reguliuoti. Va. Taip, ir tada, jo, šitas truputėlį vėliau paaiškinsiu apie juos, čia moduliacija bus, ir čia vat kas yra, tai čia dar yra toksai mix knobas, ne, tai jisai leidžia, tiesiog galiu jungti miksą tarp, nu, čia yra iš esmės noise, dar vienas dalykas, ne, tiesiog white noises, ne, ir galiu kažkokį miksą daryti tarp noise'o ir tarp oscillatoriaus. Čia dar parodysiu, yra external audio, toks po to parodysiu, jisai dar daugiau čia šito funkcionalumo turi knobas, iš esmės tai tiek, ne, noise'as galiu paduoti, galiu pridėti to noise'ą negrojant, ir arba tiesiog palikti jį pliką. Tai va čia pagrindinis dalykas, ne, oscillatorius, po to antra sekcija, tai čia yra filtras, VCF, tai filtras, jisai iš esmės veikia taip, to gal parodysiu iš pradžių, ne, va tai va, arba, gerai, tai kaip jisai veikia, jis veikia taip, yra dažnių juosta, įsivaizduokim nuo 20, tarkim, iki 20 tūkstančių hercų, nu, dažnių juosto, ne, nu, garso paties. Ir jisai tiesiog, dabar va nustatyta low, tai jisai tiesiog, vat kai aš suku, jisai šitos aukštus dažnius nuiminėja. Nu, ir tiesiog gaunasi, kol lieka iš vis tik tai žemi. Nu, dabar čia nėra labai žemas garsas, bet jeigu taip, tai va, gal labiau girdisi. Tai va.
Ir tada aš dar galiu nustatyti, jo, čia yra modas, tai yra low pass filtras, jeigu low tai yra low pass filtras, tai low pass reiškia praleidžiam žemus, nepraleidžiam aukštų. Arba galima atvirkščiai, high pass filtras, tai atvirkščiai vyksta. Ne? Ir dar yra resonance, resonance tai reiškia, kad kai aš nustatinėjau filtrą, tas reiškia, kur mažėja, ne tas vat pika šitoje vietoje, tai va tą piką jisai išdidina. Išdidina tokį padaro, gaila, negaliu vizualizuoti, parodyti, bet jis tiesiog išdidina tą vietą ir tada irgi va tokie faini visokie efektai gaunasi. Tai va. Tai va. Ir tada, jo, gražinam atgal galbūt, kad viskas būtų taip. Jo, ir dar moduliacija yra, to čia irgi vėl parodysiu, irgi moduliacijos galiu su ją čia. Gerai, su moduliacija vėliau pasidarysim. Tai. Dabar pasižiūrėjau, ai, čia resonance užsukęs dėl to. Na, čia moduliacija dabar nedaug ką reguliuoja. Apie ją vėliau, jo, galiu reguliuoti, bet parodysiu vėliau. Taip. Gražinam atgal, rezonansį į nulį, šitai plačiai, kad viskas grota. Taip, dar viena sekcija, sekcijom jau vadinu, nespintom. Taip, tai čia yra output, VCA, tai VCA yra visi amplifier, ne? Tai yra tiesiog stiprintuvas, čia tiesiog garsumas nustatytas dabar kažkoks, tai ir nustatytas dar galima VCA mode, tai tam, kad šiaip dabar osilatorius groja ne tada, kai aš paspaudžiu klaviatūrą. Nu, čia apie tą klaviatūrą dar vėliau pašnekėsim. Tai, o čia visai maudas, tai galima, kad tiesiog tas osilatorius vis laik, nu, veikt. Ne, jis dabar man nieko nereikia daryti, aš galiu iš karto bandytis ten kažkokius efektus. Nu, tai yra, man nereikia nieko spausti. Čia dar keli būdai yra tą padaryti, bet iš esmės užtenka kol kas tiek. Va. Taip, trečia, ketvirta sekcija, ne, ketvirta yra envelope, tai yra, dabar pas mane garsas labai paprastai skamba, tai yra, kai aš jį nuspaudžiu, jisai, nu, groja pilnu garsumu, kai aš nustoju, jisai tiesiog nebegroja. Aišku, tai faina, bet tai nėra, nu, nelabai, nu, norisi jam suteikti daugiau tos dinamikos. O dinamika suteikiama paprastai envelope, tai reiškia, aš galiu nustatyti, kad pavyzdžiui, mano tas garsas iš pradžių jis po truputį, tarkim, nu, arba iš karto, nu, skamba pilnu garsumu, arba, pavyzdžiui, garsėjančiai, ne? Po to galiu nustatyti, jeigu aš laikau klavišą, kokiu garsumu jisai, ar jisai iš visai skambės, ir tada ten dar, tarkim, jo trumpumas, ilgumas irgi. Toj parodysiu. Na, tarkim, aš galiu, vat, dabar va tą turiu ne savo garsą ir aš galiu, pavyzdžiui, padaryti, kad jisai ataka, jo ataka ilgesnė būtų. Ir tada jis, matot, paspaudžia ir jisai tik tai vėliau skamba. Arba galiu, taip, pavyzdžiui, išjungsiu decay'ą, ne? Čia dabar išjungiau sustain'ą, tai parodysiu, kodėl. Galiu decay, tai tas ilgis, ne, to paties garso. Kai aš paspausiu, kokio ilgio jisai bus. Ja, bet dabar sustain'as, kadangi neįjungtas, jo, galiu taip, galiu. Iš viso net nesigirdė, ne? Galiu čia irgi visokius daryti. Galiu iš viso tokius ambientinius daryti, kad... Va toks va. Bet dabar yra taip, kad aš nesvarbu, kiek aš laikau, jisai suskamba ir viskas. Tai aš dar galiu sustain'ą jums. Sustain'as tai yra tas toksai... Jo, yra, kai laikau, kad jisai veiktų, ne kad jisai grotų, kol aš laikau. Ir kai atleidžiu, kai per decay jisai tiesiog užtyla. Jo, ir čia sustain'o galiu reguliuoti, ko laikau, tas garsumas iš esmės gaunasi. Va, tai va, gal tada gražinam į pirminį, tik tai su sustain'o pilnu. Tai buvo toks truputį tikroviškesnis būna. Va, gerai, 1, 2, 3, 4, 5 sekcija, ne, yra modulation, tai modulation labai įdomu. Pavyzdžiui, aš galiu tam pačiam osilatoriui sukti va šią oscillation modulation, ne, moduliaciją. Galiu šitą sukinėti, taip va padarom. Tai sekundėlė. Ai, negaliu šitą vietą įsijungti. Ne tos formos. Jo, aš galiu, pavyzdžiui, kažką sukinėti, bet vietoj to, kad aš jį sukinėčiau, aš galiu perjungti, va čia yra irgi envelope, ne, tiesiog, kaip, nu, arba pats sukinėjai, arba galiu į LFO perjungti. Ir dabar tą sukinėjimą, ne, vietoj to, kad, nu, pavyzdžiui, aš norėčiau,
Va, aš man atrodo, šiaip čia vit reguliuoju, tai galėčiau va taip sukinėti, arba aš tą sukinėjimą perdedu į LFO, o ne modulatorius yra LFO ir jis turi LFO rate, tai dažnį, tai yra iš esmės irgi kreivė, per kurią perleidžiama ir shape. Shape tai yra kažkokia forma. Formos yra dvi, yra square, ne, kvadratėlis ir trikampis. Triangle, ne. Tai va, ir aš galiu čia va perjungęs padaryti, kad dabar kai aš paspaudžiu, matote, ne, tas plotis, jį reguliuoja moduliatoris. Jo, šituo va dažniu, kurį nustatau, ir per šitą shape. Dabar yra, kadangi square, tai jis tiesiog išjungia įjungia, ne? Arba galiu perjungti į trikampį ir tada jisai bus toksai, nu, jau banguojantis. Va, tą patį aš galiu, kol kas šitą paliekam paprastą, tą patį galiu daryti su filtru. Vietoj to, kad aš filtro sukinėčiau ten tos cut-off, pavyzdžiui, ne pats. Jo. Aš galiu jį irgi perduoti, va čia mod source yra, jeigu pažiūrėtume, tai ne, modulacijos source ir šitas, aš jį galiu perduoti į modulatorių. Va, ai, beje, nepasakiau, čia vat, kur yra mod source irgi, ne, per tą width dabar plotį, ne, mes reguliuojam, tai aš galiu ne tik plotį, pavyzdžiui, reguliuoti, o yra dar va čia modulation destination, tai yra galiu ne plotį, o frequency. Tai dabar vietoj to, kad jisai plotį reguliuotų, nu, pavyzdžiui, dabar palatė, grįžtam va, buvo plotis, ne, o dabar į frequency pakeičiate. Frequency yra dažnių keis, ne. Nu jo, jokinkai skambi. Galime, pavyzdžiui, tokį garsą padaryti. Na, beveik dvi garsas gaunasi, nu, bet toks. Fantastika. Tai taip veikia moduliatorius. Labai fainas dalykas, jį labai daug kur galima panaudoti, po to aš irgi dar su Patch Bay parodysiu, kaip galima ten daugiau visko, nu, kas tas Patch Bay irgi paaiškinsiu, tai kaip jisai veikia, tai čia truputį vėliau. Gerai, dabar pasiliekam prie pagrindinio jo garso. Dar poro dalykų yra utility, tai sekcija paskutinė, čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, čia yra poro dalykų. Vienas dalykas glide. Glide tai yra tiesiog, dabar žiūrėkite, aš pavyzdžiui vieną natą pagrovau, kitą natą pagrovau, ne? O jeigu glide padarysiu, jisai tiesiog užglidins ir net tiesiog padarys perėjimą tarp jų. Galiu čia jo, kiek jo duodu, ir tada jisai gražiai va tai perėmės. Arba galiu vos, tik tai truputėlį. Kiek noriu, žodžiu. Va, šitas ir šitas visi mix, tai čia apie jį vėliau, nes jisai šiaip nieko nedaro, jeigu paprastai tol, kol nepradedi čia dėlioti, kaišioti šitų laidų ir čia daryti, bet apie jį vėliau. Gerai, paskutinė ten ta sekcija, ne paskutinė, dar šita yra, apie ją vėliau, čia yra. Čia yra sequenceris parašyta. Sequenceris tai iš esmės yra vienas dalykas, ką jis jau mato, tai yra tiesiog natų įvedimas, ne, aš galiu čia įvedinėti ant tas natas. Įvedinėti, groti jom nuo to, ne? Aišku, čia ta klaviatūra tokia, jinai labai minimalistinė ir nereikia jos iš tikrųjų, ne? Nes čia tik tai įvedimui tų natų paprastų užtenka. Jeigu ką, aš galiu, va čia yra midi in, midi out, jeigu vėlgi tikiuosi žinot, ne? Ne, nežino, tai tiesiog galime per šitą įėjimą arba ten prie kompiuterio prijungus irgi yra ten ir kompiuterio jungtis, tiesiog prie kompiuterio galima prijungti. Bet nesvarbu, iš esmės galima prijungti MIDI klaviatūrą. Kažkokia ten su normaliais klavišais, galima didelį, galima sintezatorių, kitą didelį ir tiesiog groti tiesiog su jo garsais, ne, tai siunčiant čia natas. Arba tiesiog va, per šitą vietą įsivest. Tai va, tai čia yra tiesiog klaviatūra paprasta, ne, galiu oktavas perjunginėti, tai reiškia žemesnis, aukštesnis garsas. Va. Ir dabar ką dar galiu daryti, aišku, galiu išsaugoti ir įrašyti šitos dalykus. Tai va, norėdamas įrašyti, aš tiesiog paspaudžiu rekord, čia galiu be nusistatyti, kokio jis ilgio bus, pavyzdžiui, 8 natų, ir tada tiesiog jo, paimu ir įvedinėju natas. Paprasčiausia, ne? 8 natas. Nu, ir dabar rekord
baigiu ir spaudžiu play, žiūriu, kas įsirašė. Tai taip galima suprogramuoti, jo, čia galima jų daug, jų galima išsaugoti, čia gal daug neakcentuosiu. Dar vienas kas dalykas svarbus, galima, va čia, bet aišku, labai svarbus knobas yra, tai reiškia tempas. Kokiu tempu tiesiog groja, ne mano sekvencija. Gerai. Ir dar kokių, nu čia aišku galima daugiau padaryti ir akcentai visokie uždėti, ten praleisti natas, visa kita, aš čia taip labai giliai nesigilinsiu. Dar vienas labai kas naudingas yra arpeggiatorius. Arpeggiatorius ir arpeggiatorius, ne, tiesiog yra, toje parodysiu, gal pademonstruosiu, bus aiškiau. Tai aš galiu tiesiog nustatyti, ne kažkokią pagal tempą, kažkokią natą, jeigu viena, tai jinai tiesiog groja, nekartoja vis, arba jeigu kelias, jisai per jas tiesiog bėga. Ne? Pavyzdžiui. Nu va. Arba aš galiu, jeigu nenoriu čia laikyti, kad nesivarginti, tiesiog paspausti hold ir tada tas pačias natas paleidau ir čia jau galiu kažką tai vėlgi nedaryti. Tai su arpeggiatoriu, toje sekundėlė, išstabdom jį, tai su juo galima daug visko daryti, galima, nu, aišku, dabar jis, ką jisai daro, jis tiesiog paima kelias natas, jo, beje, aš galiu irgi, galiu žaisti per kelias oktavas, pavyzdžiui, dar užkabinti, tada hold ir jos groja, ne, jo, ir per kelias oktavas galiu šitą daryti ir tada dar galima, kas įdomu, dabar kas vyksta, tai aš kaip paspaudžiu tris natas, o ne, pavyzdžiui, o gal žemesnės truputėlį. Jo, tai jas tiesiog iš eilės tris groja į viršų, ne, galiu šitą pakeisti, ne, yra, pavyzdžiui, laikau shiftą, arpeggiatorius mano, gerai, gal tiesiog įjungsiu, užvaldinam, ne, kad jis skambėtų, ir, pavyzdžiui, dabar galiu keisti, tai reiškia shiftą laikau, ir jo, vienetas yra toks žymas, antrą perjungiu, dabar atvirkščiai, ne, na, aukščiausias į žemiausią. Tada trečias, pirmin atgal natas, ne, juda, ketvirtas įdomiausias gal, random. Ne, jisai tiesiog tarp tų trijų natų, random natas jisai tiesiog, nu, groja. Taip, toliau penktas. Ai, jisai į viršų, bet užkabina dar aukščiau esančią oktavą. Šeštas atvirkščiai, nuo aukštesnės oktavos žemyn. Septintas užkabina žemesnį oktavą, bet į viršų vėl juda, aštuntas atgal. Aišku, kaip minėjau, man random gal įdomiausias iš to, bet nebūtinai čia priklausomės situacijos. Tai va, tai arpeggiatorius. Dar labai geras dalykas, labai naudingas ir daug ką galima panaudoti. Beje, norėjau pabrėžti, ne, čia vėlgi yra vienas visio, kadangi tai yra paprastas sintezatorius, visa kita, jisai neturi polifonijos, ne, tai reiškia, jame negaliu. Gerai, čia arpeggiatorius modelį, bet aš galiu, va, bandau spausti du klavišus, ne, vis tiek tik vienas iš jų groja. Tai reiškia, akordais aš negaliu čia groti. Tai, aišku, galima sakyti trūkumas, galėtų būti, tai sakau, tas daugiau, kur su daugiau oscilatorių ir taip, tai dažniausiai būna polifonija, aš ten galiu akordus, ar ten trijų garsų polifonija, ar ten daugiau, trijų dažniausiai jau užtenka, nu, bet, aišku, ir daugiau, jeigu nori ten sudėtingesnius akordus, ypač jeigu klaviatūra didelė. Va, bet čia, aišku, jeigu boso linija, ar ką, ypač, va, čia, jeigu kažkokia, tai va, linija turiu. Tai boso linijai tikrai užtenka. O, gerai, kad nepamiršau, dar vieną su norėjau iš to papasakoti, ką galima pasidaryti. Yra dar mano įrašas šito. Jo, tai ką aš dar galiu pasidaryti, kai aš paleidžiu, įrašau, nu dabar apie džiatorių pamirštą mane, kai aš paleidžiu savo sequence, ne savo seką, kurią įrašiau, aš galiu ją, galima ją transpose daryti, tai yra perkelti kažkokios natas. Tai aš tiesiog pasirinku kokią ir, pavyzdžiui, sekundę, va, pavyzdžiui, perdariu į mažas. Ir tada galiu kažkokią melodiją formuoti. Pavyzdžiui, taip, ne? Ar
arba aukščiau, pavyzdžiui, pabandyti. Nu va, tai dar vienas dalykas, ne? Tai va, susikvensu, čia dar galima daugiau, sakau, akcentai yra, dar bankus išsaugoti, čia galima dar visokių dalykų daryti, bet tiek to, page'us didesnius paimti, ne daugiau natų, kad būtų įdomesnė sekvencija, ne, seka, užteks kol kas. Tai va, gerai, liko paskutinė sritis, tai yra patch bay, įdomiausia turbūt, to, čia jau toksai, kad čia va, to, dėl to šitas sintezatorius vadinamas semi-modular, tai reiškia pusiau beveik modulinis. Modulinis tai reiškia, kas tai nežino, tai iš esmės yra, nu, gerai, čia gal, nežinau, reikia labai aiškinti, bet iš esmės tai yra ten tokie moduliniai sintezatoriai, turi ten savo standartą, kokių ten tie laidai turi būti, va čia beje, komplekte gauname 8 berods laidus, va tokius, nu čia primena tiesiog paprastus ausinių laidus, tik tai mono, jie yra trumpi, bet jie va būtent suskirti šitais sujungimais. Čia tas Eurorack standartas yra ir juo galima patchinti. Patchinti, ką tai reiškia? Jeigu taip trumpai pasakius, tai dabar visi šitas dalis, ne, va čia visos sekcijos, va tas osciliatorius, filtras, modulacija, envelope, jie turi tam tikrą, kaip jie sujungti į schemą, ne? O čia iš esmės galiu keisti, galiu visokius triukus daryti ir iš esmės čia jau labai nemažai gaunasi to visokio funkcionalumo, kurį galima pridėti. Pavyzdžiui, gerai, aš gal kažką parodysiu nuo pat pradžių. Dar truputėlį, ne, čia vat parašyta in, out, tai iš karto matoma, ne, in yra permatomas, tai visi vat šitie yra in, tai reiškia įdėti jos turėčiau, ne, tą laidą, aišku, ir čia ir sėdėdu, bet į čia pateks kažkur tai, o čia yra out, tai iš čia, tai reiškia, aš vis laik turiu iš čia į čia kažką tai perkelni. Nu, pavyzdžiui, tai dabar kokį čia pavyzdį padarėjim, pavyzdžiui, paprasčiausia galima, yra visi mix, va kaip tik minėjau, kad yra visi mix tas knobas, ane reguliatorius, kuris nieko nedaro, tai mes padarom, kai jis kažką tai darytų, va čia vat jo yra išėjimas, visi mix, aš jį įdedu ir galiu, pavyzdžiui, kažkokį dalyką reguliuoti. Čia daug prasmės nebus pradžioje, bet pamatysite už tai, kaip tai veikia. Na, pavyzdžiui, aš padarau į filtro VCF cutoff, ane? Pavyzdžiui, į jį nustatau. Ir aš galiu, pavyzdžiui, kai groju, nu, gerai, paleidžiam savo rašytą. Ir galiu padaryti, kad... Tai. Jo yra filtras. Jo, ir matote, ir dabar vat su tuo... Visi miksas iš esmės tai yra... Šitas yra, jisai paduoda voltus, man atrodo, nuo 1 ar tai nuo 0 iki 5 ir tiesiog aš taip reguliuodamas čia jos paduodu ir jisai nuo priklausomai cut-off keičia savo padėtį. Ir tada aš taip galiu kažką tai daryti. Nu, aš taip tiesiog galiu ir tiesiai, ne, keisti. Čia galiu kiek jisai keisis. Tai va. Ir tada toliau, pavyzdžiui, noriu keisti resonance, atsiprašau. Jo, dabar keičiu rezonaciją, ne, su šito. Galiu keisti osciliatoriaus FM. O čia sunku gal suprasti. Čia va gal aiškiau yra osciliatoriaus CV, tai bus iš esmės frequency reguliavimas. Ko taip tyliai man čia viskas veikia? O aš garsinu, kaip buvo, ne? Nutylo kažkaip tai sekundėlė. Aha. Gerai. Tvarkoja. Va, toliau, ką čia dar galima įdomus. Jo, tai šitos peržiūrėjom. Mod. Galima mod sukinėti šitą. Va. Gerai, yra dar čia... Taip, šitas nesvarbu, external audio padarysim. Tempą teoriškai galima, bet ten reikėtų truputėlį padaryti. Va šitie va labai įdomus yra. Parodysiu, pavyzdžiui, play stop. Play stop tai reiškia, kad aš tiesiog, kai jisai gauna tam tikrą voltažą, man atrodo 2,5 ir 2,6, jisai pradeda groti. Kai aš nutildau, jisai nebegroja. Nu, čia toks keistas, aišku, dalykas, nelabai panaudojamas, tai parodysiu įdomesnių. Pavyzdžiui, reset yra labai įdomus. Reset tai reiškia, aš groju savo seka, ne, natų, ir aš galiu galima tiesiog, toj sekundėlį, aš truputėlį noriu dar pareguliuoti, nes čia man toj sekundėlį jo, užtilninęs labai buvau, tai noriu vėl apgesinti. Gerai, tai dabar tai aš galiu dabar jo, su šituo resetą, ne, darom. Resetą yra taip, kad aš vėlgi, kai jisai pasiekia 2,5 kažkiek volto, jisai jį sustabdo.
Reset reiškia tiesiog nuo pradžios pradeda groti. Ir vėl, kai atleidžiu, jis toliau groja. Tada galima irgi tokius trukus daryti. Tai yra jis visą laiką iš pradžių resetina. Arba hold gal irgi truputį irgi kitaip panaudojamas yra. Hold, pavyzdžiui, aš galiu toj vietoj sustabdyti, nes dabar ta nata, kuris sustojo grojo, bet toliau jisai skirtingai norės, kad jisai ne iš naujo gros, o toliau gros. Nes čia irgi, aišku, visokį panaudojimą galima padaryti. Taip, toliau, nu šituos kol kas gal neaiškinsim, LFO rate galiu netgi reguliuoti, ne, jeigu aš noriu, pavyzdžiui, turiu į LFO kažką permetęs, pavyzdžiui, with, tai galiu padaryti, su šito va dažnis būtų reguliuojamas, ne, LFO. Gerai, dar vienas, kas galima dalyką pasidaryti, pavyzdžiui, yra LFO. LFO trikampis ir square, ne, yra atskirai ir aš galiu juos va čia va perduoti tiesiogiai, kurį aš irgi parametro noriu daryti toj sekundėlė. Tada nusukam, kaip čia viskas buvo. Toj. Jo, ir pavyzdžiui, jo, turim sekvenciją ir tada jie, pavyzdžiui, padarom, kai jisai cut-off, ne, pavyzdžiui, reguliuotam. Nu, aš ir taip galiu daryti, bet jo, dabar aš jau turiu, matot, tiesiogiai va šitą va reguliuoju, ne. Arba resonance, pavyzdžiui, galiu. Jo, arba square galiu perduoti. Jo. Arba ten... Jo, dabar frequency reguliuoja, arba... Šitą galima. Tai vėlgi, turiu lankstumą, ne? Plius aš galiu jas... Jo, va čia tas įdomu, kad aš galiu jas kartu naudoti, ne? Tarkim, vieną ir kitą toje parodysiu. Aš galiu, pavyzdžiui, kad vienas reguliuotų LFO square vieną dalyką, o šitas reguliuotų kitą dalyką. Nu va. Galima envelope dar panaudoti, noise, tai yra netgi noise, ne, galima moduliaciją irgi panaudoti, pavyzdžiui, cut-off ir jisai toks, aišku, keistaisai, nes jis tokia, kuo šia tokia padaro? Nu, noise iš esmės pavaduoja. Jo, envelope galima panaudoti, ne ir šitą va. Jo, kas čia dar? Ai, nu jo, galiu iš klaviatūros kažką, jo, va čia toj. Ai, gate yra gana įdomus, o ne gate yra tiesiog, kiekvieną kartą, kai sugroja nata, toj, ištraukiam dėl tą garsą, nes čia užskylo, kiekvieną kartą, kai sugroja nata, kažką padaryti, pavyzdžiui, kad to. Jo, bet būtent tuo metu, kai gate'as atidaro tuo metu, kai grojama nata, nu, netgi galima, pavyzdžiui, jungčiau šitą, girdisi, kad atidarinėjasi, ne, arba kad to. Jo. Tai toksai va gaunasi bairis, irgi labai faina, galima daug kur panaudoti. Čia dar yra, nu visi miksą rodau, assign galima nustatyti dar visokio funkcionalumo, ten jo yra visokio, nu galima nusistatyti ten per meniu, bet šitą gal nerodysiu, jeigu ką patys išsiaiškinsit, nes čia pakankamai daug visko yra, visokių ten irgi atskirų moduliacijų, dar kažkokių dalykų, žodžiu, assign dar galima priskirti jam per ten meniu, reikia žinoti jo, arba prijungus per programą kompiuterėje galima nustatyti dar papildomų funkcijų. Dabar parodysiu dar, kaip galima panaudoti visi mix šitą reguliatorių. Ne? Pavyzdžiui, aš galiu padaryti iš vis, kad aš turiu, vėlgi savo seką, ne? Aš ją galiu pasimti iš osilatoriaus, ne, pulsą ir, pavyzdžiui, paduoti jį į mix vienas. Kaip matot, va čia visi mix turi, nu ten buvo low ir high, kurios aš reguliavau net tik su kvaltažą, o dar turi slash mix 1, mix 2. Tai ką dabar galima padaryti? Tai aš galiu pasidaryti taip, kad aš dabar, matot, iš visi nesimato pasis, ne, o osilatorios pulso paduodu į mix 1. Ir dabar paimsim kitos spalvos laidą. Pavyzdžiui, o osilatorios so paduodu į mix 2. Tai dabar į tą miksą padaviau ir dabar va ta, čia va yra visi miksas, ne, aš jį į tą miksą, va čia padaviau šitos du dalykus ir tą visi miksą sakau va dabar, kad man su šito visi miksu reguliuok, pavyzdžiui, cut-off, ne, ir aš padarau, gerai, paleidžiam vėl tą mano fantastinę muziką arba arpedžiatorių kokį nors, ne, tiesiog. Jo, tegu va tai va būna
Ir pavyzdžiui, aš dabar galiu reguliuoti. Tai reiškia. Jo, tai. Ja, tai ką aš dabar darau? Gal nebaisa girdisi to. Nutylo labai toj sekundėlė. Tai ką aš dabar darau, kai suku į vieną pusę, tai jisai parenka, aš galiu miksuoti, ne, dabar tuos du kanalus. Tai jeigu aš suku į kairę, jisai cut-offą reguliuoja su, nu, reiškia, į pulsinis, ne, kvadratėlis gaunasi. Jeigu suku į dešinę, jisai trikampis, ne, kitokia forma moduliacijos. Ir taip aš galiu tarp jų miksą kažkokį nustatyti savo, kokį aš labiausiai noriu garsą, ne. Ačiū, dabar ir pradžiatrius įmikus. Jo, arba ten galiu jį paduoti, pavyzdžiui, dabar va tą visi miksą, jį, nežinau, OSC mod. Jo, matot, dabar yra vėl kvadratas square, arba trikampis, kitoks garsas, arba miksas tarp jų. Tai va, netgi galima tas du iš tos panaudo. Arba aš galiu taip pat, pavyzdžiui, vietoj to, kad aš dabar osciliatorių panaudojau, galiu panaudoti, pavyzdžiui, moduliatorių, ne? Moduliatorių su skirtingais šeipais, ne? Vieno šeipas čia yra triangle, čia truputį atvirkščiai, tai gal sukeisiu. Jo, bus miksas vienas bus pas mane dabar, kadangi aš va čia išvedžiau į visi miks 2, tai miks. Pala, visi miksas bus, jo, va ten bus trikampis į tą pusę, o į tą bus square, ne, ir galiu vėlgi kažką modifikuoti. Pavyzdžiui, jeigu dabar paleisčiau, tu atgausime savo garsą, jo, kad filtras nefiltruota. Ir tada, jo, dabar reguliuoju ir galiu, kokią aš naudosiu moduliatorio, ne. Nes vienas moduliatorius, jis, nu, aišku, galiu iš šitai perjunginėti, bet iš esmės aš dabar padaręs, kad į vieną pusę bus kvadratas, jo, nes dabar iš čia, iš trikampio, jo, iš trikampio į miks 2, tai reiškia, dešiniai pusėje kvadratas pas mane, o iš square į trikampis, kaip sakė, o į miks 1 yra kvadratas, jo, kairiai kvadratas, dešiniai šitą, ir aš galiu tuos abu miksuoti, ne, reiškia, aš moduliuoju netgi per du iš karto du šeipai, ne, tarp jų miksą padarau. Tai va, tai dar šito visi miks, koks yra panaudojimas labai naudingas. Gerai, ir dabar ką aš paskutinį dalyką noriu parodyti su patch bay'u, mane labai naudingas, kaip dabar iš jo išgauti kelis garsus. Nes iš esmės, kaip aš sakiau, jisai turi vieną oscilatorių, tai reiškia, aš daugiau, nu, kaip ir vienas garsas yra, ne, aš jį leidžiu ir jisai vienas yra. Dabar kaip aš galiu kelis gauti, tai mes galim panaudoti, kadangi ir filtras turi savo formą tam tikrą, aš galiu iš jo išgauti garsą, ir moduliatorius irgi turi savo dažnį, tai reiškia, irgi teoriškai aš galiu iš jo ir praktiškai pamatysti, galiu iš jo išgauti garsą. Tai dabar kaip tai padaryti? Tai tam mes panaudosim, su pirma, va šitą mix knobą. Tai parodysiu, aš paimsiu ir tą, va čia dar slešas yra, ne, jis yra arba noise, nu, arba noise, ne, jeigu iš paprastai duoda, arba yra ext, ext tai yra external audio, va čia. Tai šitą external audio teoriškai kažką galiu prijungti, va tai va, ne, dabar aš šiuo atveju nieko neprijungiau, kam, tam, kad aš galėčiau visiškai paimti, nu, arba, matot, kai išsuku į tą pusę, jisai iš šito external audio ima, bet iš jo nieko neteina. Dabar paaiškinsiu kam. Tam, aš dabar tai padariau tam, ta prasme, atjungiau jį tam, kad jisai nieko neprimtų, tušę, ir aš galėčiau iš filtro išgauti garsą. Tai reiškia, man nebebūtų to noizo, o liktų čia tik tai, ką aš galėčiau. Tai dabar aš iš filtro paminsiu išgauti garsą. Tuoj sekundėlę. Va. Va, jau iš esmės yra garsas. Čia reiškia pats filtras, nu aš galėčiau, ne, jeigu ištraukčiau, būtų su noizu, bet man to nereikia. Ir aš čia įdėjau ir turiu tik tai, reiškia, pipsėjimą. Ko man reikėjo? Tada galiu žaisti su jo. Aukščiau, žemiau.
Tai šitas garsas yra tik iš šito. Aišku, dabar mažai prasmės, nes aš bet kurį spaudžiu, ką aš bespaudžiu, vieną natą. Tai kodėl? Dėl to, kad jis tiesiog, nu, defaultinį šitą ne groja. Dabar aš galiu tada sugudrauti ir paimti, kad, va čia, kadangi reguliuojasi mano natą, aš galiu padaryti, kad jį reguliuotų klaviatūro. Tam aš va čia į KB CV, šitas iš KB CV, tai gaunasi jis iš klaviatūros, iš čia paduoda tam tikrą voltažą, ne? Priklausomai nuo natos. Ir aš su juo reguliuosiu, kaip minėjau, va čia va, tai yra mano pitchas, nes šiuo atveju gaunasi iš filtro, aš jį dedu į VCF cutoff. Va. Ir viskas galiu suderinti. Suderinsim vėliau, bet iš esmės jau galiu groti. Va, tai taip ištraukiamas iš filtro garsas. Ane? Osilatorius dabar neveikia, jis yra užtildytas iš vis. Gerai, antras dalykas. Kaip minėjau, galima ištraukti ir iš moduliatoriaus. Iš moduliatoriaus daroma taip, gal tada kol kas ištrauksiu šitą, kad nepainioto, ne? Po to visus kartu užveiksim. Ne? Tai dabar taip, tai dabar tam, kad... Gerai, šitą dabar kol kas reikia užsukti. Ir padarysiu tada... Ne, tą padariau, jo, taip. Mhm. Jo, ir dabar padarysiu taip, kad vietoje to, vėl, osciliatorius yra užsuktas, nu kol kas noizas, tai įdedu audio, vėl tuščia. Dabar padarysim, kad iš moduliatoriaus garsas eitų. Kaip? Tai aš dabar į tą external audio, aš įdedu, vat, iš LFO, iš moduliatoriaus, pavyzdžiui, square. Va, girdit, kažkoks yra dažnis, ten kažkas vos girdis, nu čia vien pagarsinti. Tuoj mes jį ištrauksim. Ir tada didedu dažnį. Ir va, ir aš jau turiu kažkokį garsą. Vėlgi jisai yra kol kas tik tai vienos natos. Bet vėlgi aš galiu paimti klaviatūrą, ane? Ir kaip matėte, aš čia reguliavau dažnį reitą reguliuodamas. Ne? Natą reguliavau reitą reguliuodamas. Tai dabar vėl tą patį iš klaviatūros keyboard CV aš siunčiu į tą LFO rate reguliavimą. Tuo sekundėlę daužausi čia. Taip, į LFO rate. Ir dabar vėl gaunu natas. Tai gal, rezonance, jo. Va, dabar gražiau biškį. Tvarkoj. Tai va, tai to ir norėjau. Beje, iš filtro irgi prausiu truputį geriau galima. Gerai, o kaip dabar padaryti, kad tabu jas skambėtų, ne? Tai iš filtro kaip ir aš galiu ištraukti. Toj. Galima į high truputėlį. Ja, bet jis dabar ten, gal kol kas šitą užtildom, tai sekundėlė. Paliekam filtrą. Jo, tai aš jos dabar, jo, kaip ir kartu turiu, vienintelė problema, kad galiu į trikampį arba į šitą dėti. Nu, šitas toksai duslesnis. Jau turiu du garsus, bet vėlgi tas filtras tik tai viena nata groja. Tai kaip man noriu padaryti, kad abu reaguotų į mano klavišų natos paspaudimus. Tai galima padaryti su, yra va čia multiple jungtis, va čia, jeigu matosi, ne? Ir iš esmės jis veikia taip, kad aš įjungiu į multiple ir galiu išsplitinti į du. Iš esmės tas pas, kaip liktai aš vieną laidą į dvi dalis išskirščiau. Tai va, ir tai, jo, ir tada aš galiu panaudoti šitos du. Tai reiškia, aš paimsiu vietoj to, kad tiesi klaviatūrą į LFO rate, aš dabar į tą multiple ir aš dabar noriu visų pirma, kad filtras, nu dabar visi viena nata skamba, ne, nes jisai niekur nepaduotas. Bet aš tada va tą splitterį panaudoju į tą multiple outputą dedu ir tada visų pirma filtrą, ne, noriu reguliuoti filtrą, dedu į visi to. Tai reiškia, dabar čia klaviatūra iš čia perdavė šitą ir išsplitino šitą ir įdėjo į cutoff. Ir tada... Nu va, jau su filtru galiu groti, dabar tas šitas trukdo viską. Va, jau filtru galiu groti, bet tas vis laik viena nata. Gerai, tai tada turim splitterį, ne, o tą multiply, ir jį dedam į, vėlgi reguliuojamą, ne, į LFO rate. Tai tada gaunasi ir moduliatorius turės savo natas. Tai va, dabar du garsai. Galiu žemiau, galiu aukščiau, galiu šitą žemiau. Kad būtų aiškiau.
Nu va, jau gaunu du garsus, o dabar kaip prijungti osilatorių mūsų, nes dabar groju su filtru, su moduliatorium, kaip dar osilatorių prijungti. Dar vieną dalyką padam. Tiesiog, va šitoj vietoj, su mix knobu, darom. Va, įsijungia osilatorius. Beliko man visus jas suderinti. Nu va, gal ne pats gražiausias, bet jau gaunasi trijų... Tri garsis, ar ne? Tai va, tai toks dalykas, ne? Galiu netgi tai pasidaryti. Tai iš esmės jo, nors nepaisant to, kad aišku, dabar aš negaliu ten filtro naudoti, irgi reikia atsargiai, kad nenufiltruoto, ne čia, va. Aš dėl to iPass filtrą panaudojau, kad jisai mažiau filtruotų. Galima low pass, bet tada labai bus sunku suderinti. Bet kai high pass, jis praleidžia visus. Nu, truputį murzina šiuo gal. Nu, truputį tokie... Gerai, paleidžiam. Tai. Nu va, ir galima. Ir viskas, ir groju. Arba ir pedžiatorių. Tai va, taip iš esmės veikia sintezatoriai. Ir šitą supratus jau po to galima toliau žymiai geriau viską daryti. Ačiū uždėmesi, ja, viso gero.